Svarstantiems, kurgi šiuo metu yra Arnas, to jau pat atsakymas. Labas rytas dar kartą Vilija ir visiems televizijos žiūrovams. Esame Rotušėje, kur čia šiandien alsuoja Gruzijos dvasia. Ir mūsų pašnekovai Gruzijos ambasadorė ponia Katuna Sulakvadze. Labas rytas. Labas rytas. Simonas Girdzijauskas, Vilniaus savivaldybės tarybos sekretorius. Sveiki. Labas rytas. Ir Lietuvos edukologijos universiteto studentas Georgis Kokakidzė. Labas rytas. Labas rytas. Ambasadorė, pradėsime nuo jūsų. Koks tai renginys ir ką Gruzija šiandien jame pristato? Labas rytas. Labai malonu lietuviams pasakoti apie Tbilisobą. Tai tradicinė Gruzijos sostinės Tbilisio miesto šventė. Ją švenčiame rudenį. Gruzijoje, Tbilisoboje dalyvauja ne tiek sostinės gyventoje, bet visus Gruzijos regionų atstovai. Jie pristatė tradicinį virtuvės, rudens gėrybės, tautodailės dirbinius. Ir kadangi šventė Gruzijoje neįsivaizduojama be vyno, ragaujamas naujas vynas. Taip pat vyksta koncertai ir parodos ir koncertai. Šiandien Lietuvoje Tbilisoba vyksta pirmą kartą, kadangi Vilnius ir Tbilisis miestas bičiuliai. Už tai norėčiau patikoti Vilnius miesto savivaldybei ir tarybei, kurie yra bendraorganizatoriai. Mylėj vilniečiai, kviečiame paragauti gruziniškų valgių, šašlykų, chinkalį, hačiapurį ir čurčhelą, paragauti gruziniško vynų ir mineralinės vandens. Bus galima susipažinti su tautodailės dirbinius ir pasiklausyti gruziniškos muzikos. Linkiu visiems gražios dienos. Ačiū. Ačiū, ambasadoriai. Iš tikrųjų, Rotušėje kvapų ir muzikos garsų tikrai pilna. Sekretoriau, o kuo Vilniui svarbi yra Gruzija ir Tbilisis? Ir na, kodėl Gruzija persikėlė trumpam bent vieną dieną Vilniaus Rotušę? Kaip ir minėjo ambasadorė, Tbilisis yra mūsų partnerystės miestas ir labai džiaugiamės ir dėkojame jiems, kad atvežė šią nuostabią gruzinų derliaus ir kultūros šventę mums į vilniečius. Kiekvienam vilniečiui ir kiekvienam lietuviui, mano gruzinas yra kažkur tai giliai širdyje, yra slapta kertelė jiems, yra simboliška, kad šita šventė vyksta Rotušėje ir mielai kviečiame visus vilniečius miesto svečius atvykti ir pasidžiaugti šitą nuostabią šventę. Ačiū jums, na, o arčiau kviečiu Lietuvoje studijuojantį edukologijos universitete Georgi Kokakidzė. Labas rytas dar kartą. Labas rytas. Georgi, aš pakviesiu kartu pakeliauti ir papasakokite, na, dainą jau girdėjom. Ambasadorė sakė, kad vynas, gėrimai, šašlykai. O kągi mes dar šiandien čia galim rasti ir kokie yra pagrindiniai patiekalai, kuriuos šiandien galim paragauti Rotušėje? Nu, pagrindinė ir viena iš žinomiausių patiekalą Gruzijoje yra hačiapurė, kuris daro manų iš sūrio ir labai skani, reikia tikrai paragauti. Dar, taip, čia hačiapuris ruošiamas riešutai ir, na, tikrai esame ne vienas matęs
Čiurčhela. Taip, tai toks įdomesnės formos saldainis, saldėsis. Tai daroma iš riešuto ir vynuogės sulčio. Tai yra labai skanis saldainis. Georgi, mes turim progą ir paragauti galimybę. Taip. Štai jis atrodo taip prapjautas. Galima ir taip prapjautas, taip atrodo, bet skaniau nepjauti. Tiesiai kasti. Aha, tai tiesiai kasti. Riešutas jaučiasi puikiai. Kągi dar šiandien galima pamatyti čia Rotušėje? Čia Rotušėje šiandien yra pristatoma daug gruzinų menininkų kūrybos. Yra netgi knygos, kuris yra lietuviškai gruzinų poetų, lyrikos, poezijos, Nikolas Baratašvili, kuris išvertė yra lietuviškai. Yra lietuvis autoris, kuris padarė visos Gruzijos panoramas, apibendrino vienam knygę, labai graži ir tokia svarbi. Yra keturi kalbose yra ten komentarus apie vietos. Na, iš tikrųjų, tikrai spalvinga ir gražus Gruzijos vaizdai, viliojantys ten nukeliauti. Na, ir dar ant šio stalo mes matome papuošalus, tai Gruzijos papuošalai. Taip, tai yra kūrybas gruzinų menininkų. Nu, matoma savaip, kad labai graži ir gražina visus, kuris dėvės, tai gražins jau. Na kągi, dar kartą norime padėkoti Gruzijos ambasadoriui Lietuvoje Katunai Salukvadzei. Ačiū Jums, Vilnius savivaldybės tarybos sekretoriui Simonui Girdzijauskui ir Lietuvos edukologijos universiteto studentui. Ačiū Jums. Labai puikiai kalbat lietuviškai, ar sunku išmokti lietuvių kalbą? Sunku, labai sunku. Na bet šiek tiek pamokų, treniruočių universitete ir viskas bus puiku. Ačiū Georgai Kokabidzei, ačiū Jums. Na, o iš tikrųjų Vilija ir visus kitus televizijos žiūrovus kviečiame į Vilniaus Rotušę. Čia iki pat 17 valandos vyks šventė, Gruzijos derlių šventė Tbilisoba ir čia galite paragauti, kaip matėte, pačių skaniausių jų desertų, patiekalų išgirsti, gruziniškų dainų ar susipažinti su pačia Gruzija ir ten nukeliauti.